Sveiki, šiandien rugsėjo 14 diena, 21:56, vėlyvas įrašas. Darau trečią kartą šioj savaitėj, pirmą kartą turbūt pasiseks įdėti, nes du kart įrašinėjau, du kart techniniai nesklandumai įvyko, tai išsprendžiau, sakim, visada, jeigu turi pinigų kišenį, viskas tai yra sprendžiama kaip ir kelionėje. Daiktų gali nepasimti, svarbu turėti piniginiai, grinųjų arba kortelį kažkiek. Tai va, problema išspręsta, bandau įrašyti. Tai norėčiau pirmiausiai padėkoti visiems, kas stebėt kanalą, kas remet kanalą, remet laikais, remet rašydami komentarus, savo pastabas. Tikrai jas perskaitau. Nuoširdžiai visas perskaitau, nebent ir dar kai kurias netgi sakau. O šiaip, kas remet ir per kontribiją, tikrai džiaugiuosi ir padeda tam tikrom problemom spręsti. Aišku, nepadeda, kaip ir ta mūsė skraidanti, reikės kažkaip pragyventą naktį. Grįžau vat, į šitą vietelę, kai matot, jinai paruošta gyvenimui. Čia nesam po žemę, bet čia tiek izoliuota dėl tam tikrų priežasčių, sakim, kad priešas nematytų šilumos susikaupimo, išėjimo iš patalpos, nes patalpa yra gyvenama. Tai sustabdama apkalant sieną va, tokiais visokiais dalykais, su termovizoriais, termokameram nesimato, atrodo kaip negyvenamas namas. Tai va, gyvenam taip. Telegram kanalį įdėjau, kaip atrodo, brigados vado, gyvenamoji patalpa 2,2 ant 3, lova, kėdutė, pakaba, kur uniformą pasikabint, staliukas, glemeniai pasidėti ir kitiem asmeniam mini daiktams ir viskas. Tai taip atrodo brigados vado, ten Telegram kanalį dėl. Tai tiek, kaip sakant, geras naujienas iš Kursko. Tai, kad biški prarado teritorijas, gal sąlyginai prarado, nes rusai pradėjo daryti kontroperaciją, kontrpuolimą, bet ukrainiečiai sugebėjo atakuoti iš flangų. Ir dabar įdomu, į ką tai išsivystys, apie tai, aišku, pakalbėsim toliau, dienos apžvalgoj. Taip pat geras naujienas iš Pakrovsko, galima sakyti, priešo puolimas šiek tiek išseko, sustojo, tai irgi yra gerai. Ir geras naujienas apie tai, kas per pajėgos yra ir moralinė būklė tikrai yra sudėtinga pas Rusijos kariuomenę. Galiu atsakyti tikrai, nes čia esu ne pas vieno brigados vadą. Informacija šviežia ir aišku, tikimės, kad tai padės bent jau kažkuriam laikui sustabdyti. Tai aišku, yra blogų naujienų. Teko pabūti ir Pakrovske, šiek tiek nusivylęs, kaip ir Pachmuto gynyba, taip Pakrovsko gynyba, kad jos nieks neruošia miesto gynybai. Neruošia miesto gatvių mūšiams, va tai yra svarbiausia. Tai jeigu juos dar įrengtų, tai aš manau, kad rusams būtų neveikiama tvirtovė kaip Bachmutas. Bachmutas irgi nebuvo paruoštas mūšiams miesto mūšiams. Iš eigos viskas gavos. Tai vat norėtųsi, kad tai būtų paruošta, bet kol kas tikrai taip nėra. Manau, kad einam prie žemėlapio, čia netemsim gumos. Ai, testavausi droniuką savo, visi sužavėti, aišku, nori daugiau gaut, reikės ieškoti, kas prafinansuotų detalės, kaip sakant, daiktas turi gyvastį, pasakė, yra savo vietą taktikoj, siauroj nišoj, bet, ir sakom, sukurtas skyriui, ugnies komandai ir taip pat naikinti ugnies komandą arba ugnies poziciją. Tai šitoje vietoje tikrai su daugo kalbėjom ir su desanto kariuomenės vado pavaduotojų. Toliau kalbėta ir su brigadom nacionalinės gvardijos vadais, kai kuriais aukštesnio lygio, ne brigados vadais, sakim, krypties vadais. Toliau taip pat sausumos pajėgų vadovybė, tuo pačiu centru, kur lietuvių dronas testavo viršininku. Pasa, tikrai daug pokalbių, daug parodyta, idėja gera, kaip sakė, tikrai turi savo nišą, nedidelę, bet yra. Tai vat, manau, kad neužilgo pamatysim šitos dronus jau fronto liniją, derinam finansavimą per fondus, manau, kad kai kas ir padės, čia dar kas anksti kalbėt, bet rasim finansų, kad pirmosios dronus bent jau kokį 100 išsiųsti į fronto liniją. Tai va, tokias kaip ir geras naujienas iš čia, tame dalyke pamačiau dar gerų dalykų, testavausi ten, kur Hebra treniruojasi su savo dronais, perimti žvalgybinius dronus, ten
treniruotėm buvo pastatęs ir mūsų radaras, lietuviškas su 16 milijonų, kur vienas komplektas buvo 1 milijonas, tai vienas iš 16 pertų radarų dirbo tenai kaip priemonė, kuri atliko savo vaidmenį. Tai mačiau, kaip puikiai dirba, ką mato ir taip toliau. Likau sužaidęs ne radaru, bet realiai kokius sprendinius priėmė naikinti žvalgybinėms grupėms. Tai yra žvalgybinėms dronams, kurie skrenda iš Rusijos teritorijos, tai Orlanams, Zaloms ir kitiems dalykams. Tai tokia va situacija, kaip sakoma, bendrai, jinai teigiama, nuotaikos geros, yra, kai sakau, visko, bet šiai dienai, manau, kad reikia eiti prie žemėlapio. Ir pradėsim, kaip visada sakau, nuo Kursko pusės, Kursko srities, kaip matot, yra pakitimai. Jeigu žemėlapyje šiek tiek grįžtume porą dienų atgal, kažkodėl 13 dienos nėra, iškart meto 14, kaip matot, buvo pirmiausiai čia prasiveržimas priešas, įėjo, padarė tą tokį pleištą ir pradėjo daryti operaciją būtent nuo Gluškovo pusės. 155, jeigu aš neklystu, jūrų pėstininkų, 155 jūrų pėstininkų brigada, aš galvoju, ar pulkas. Brigada ir 55 desantinis pulkas, ar atviršiai. Galbūt galiu sumaišyti. Esmė tame, kad grubiai divizija pradėjo kontratakuoti ir, aišku, jie pasiekė tam tikrus mažus pasiekimus, kai matom, ir šiek tiek prasiveržė į priekį. Tai reiškia, ką padarė, tai grubiai atstumė ukrainiečių pajėgas. Taip. Tiesiog jos atsitraukia, čia nėra gynybinių rajonų, tai yra naudojama mobilioja taktika, tiesiog persigrupo, atsitraukia ir užimė kitas pozicijas. Lengvasias, kitaip tariant. Bet šitoje vietoje ukrainiečiai pradėjo savo, kas keisčiausiai įdomiausia, kontrpuolimą veselėje kryptime, šį čia, ir gan neblogai įsiveržė į priekį. Manau, kad matėt šiandien daug kas Telegram kanaluose, pabandysiu, gal rasiu tą video, kaip ukrainiečiai prasiveržė per drakono dantis ir visą kitą. Tai dar kartai rodo didelės investicijos darbo finansų, tiksliau darbo laiko finansų, į nieką, ilgos linijos, įdėta darbo daug, pinigų daug, o jeigu jos yra dar nepridengtos, tai praktiškai nieko netlieka. Tai va čia reikia pagalvoti, ar tikrai reikalinga ir taip pat prieš tankinį grįvį, ar neprarado to efekto, koks buvo galvotas antram pasauliniam kare. Nes antram pasauliniam kare tai buvo taktika tokia, kad priešas, kai eina į polimą, jis išsiskleidžia ir eina į priekį. Dabar viskas vyksta atvirkščiai. Einama kolonomis, reiškia, tau reikia tik tai prakirsti kažkurioje vietoje, pasidaryti praėjimą ir tu tada skleidiesi. Tai reiškia, klausimas, ar tai kažką išlošiam galbūt kažkiek laiko, bet tikrai tos investicijos ar atsipirks, aš nežinau. Šiam momentu aš skaitau ir čia ne vienas brigados vadas, su kuriuo diskutuojam, tam pritarė ir randu jau nuomonių tokių, kad šitie dalykai yra pasenę, arba dažniausiai, kai Ukrainoje yra daroma, viskas planuojama žemėlapio nerealybėj, netlikus būtent preliminario žvalgybos ant lauko. Tai vat, priešė ant linijas šiandien ir padarė. Negalvokim, kad ukrainiečiai, kad yra stipriai pasikeitę nuo tos sovietinės taktikos. Ne, daug yra antro pasaulinio karo taktikos, daug mėso šturmo, daug neaiškių sprendimų, komandų netidavimo, labai daug centralizuoto valdymo, necentralizuoto valdymo šalininkai praktiškai visi keičiami šiam momentui, nepaslaptis. Tai va tokia situacija yra, bet ką padarysi, mūsų sąjungininkai, kaip sakant, mes juos remiam, nes tai yra mūsų raudonoji linija, kurią mes turim išsaugot, kad pas mus to nebūtų. Tai reikia dėti visas pasangas, kad jiem padėtų laimėti. Tai va, kai matom, ukrainiečiai prasiveržė čia ir jau rašo, kad praktiškai jie nuo Gluškovo kažkur apie 7 kilometrai. Tai yra polimo kryptis tokios. Ir kas gaunasi? Ir dar iš Tiotkino padarė prasiveržimą. Tai vat iš čia. Tai praktiškai priešas bandomas apsupti. Ir gaunasi tai, kad
priešo viena grupiruotė yra šį čia, kaip matom, ir tarp jų yra dar kita čianai. Ukrainiečiai padarė pleištą tarp dviejų grupiruočių ir tokiu būdu bando apsupti, sakykime, vieną iš grupiruočių, būtent tai tikrai apsupti šitą grupiruotę, nes keltas liktai buvo šitoje vietoje padarytas, ties Gluškovų dabar, bet nežinau, ar jį sunaikino ar nesunaikino, bet esmė, kad jisai buvo padarytas. Tai va, turim tokią situaciją. Čianai, aišku, geras naujienos turbūt yra, jeigu taip žiūrint, Martynovkos kryptyje, o čia mūsų ukrainiečiai čia gan stipriai sutelkia savo pajėgumus ir bando veržtis į priekį. Tai vat pasižiūrėsim, kuo visą, sakau, situacija tokia gan labai nebloga ir gražiai atrodanti. Gan suteikinti gerus jausmus ir perspektyvas įžiūrinti į priekį. Taip, jeigu toliau judam link Charkovo krypties, čia aišku situacija yra be pakeitimo, užduotis išlieka aiški, perimti iniciatyvą ir atstumti priešą į 91 metų sienos ribas. Bet priešas ką padarė, tai pradėjo žvalgytis realiai šitam rajone. Ir tikslas jo yra, gaila, negaliu išdidinti žemėlapio. Taip. Tikslas yra Vovčianskas. Kaip sakant, sustabdyti logistiką. Sustabdyti būtent ukrainiečių logistiką, nes jinai juda būtent. Tai nėra idealus kelias, bet va šito keliu juda logistika į Vovčianską ir ją nori sustabdyti. Tai būtent priešas pradėjo savo žvalgybiniais dronais vykdyti žvalgybą šitam at grubiai rajone. Tai va, situacija čia, kaip ir matom, tokia. Toliau judam Kupiansko kryptyje, į Kupiansko kryptį. Ten situacija yra įdomi, iš tikro priešas pareiškęs yra čia prieš porą dienų, pareiškia, kad jau jisai užėmė Sinkivką, bet kaip gubernatorius Charkovo krypties Sesniguo sakė, tai neužėmė, o greičiausiai jie tik tai perėjo į pilką zoną, ukrainiečiai atsitraukė, o rašistai kaip ir lygo šone, bet kol kas aš nematau, kad Sinkivka būtų užimta, bent jau Deep State Map'as buvo atnaujintas, bet čia informacija kol kas yra nepakeista. Sinkivką, kai matom, turim čia. Didžiausias iššūkis turbūt yra, jo, Sinkivka rodo, kad yra šiokių tokių pakeitimų. Ai, teisingai, vat ir buvo, vat, kai matom, paidėjo ir labai nestipriai. Tai vis dėlto neapgauna, Deep State Map'as pakeitė situaciją. Ir tas pats išlieka problematiška Senkovė kryptyje, Tabaivka. Tabaivka yra čia, Senkovė perkela. Tai priešo tikslas yra judėti link tos perkelos ir atkirsti logistiką šitai grupiruoti ir aišku, tokiu būdu išjudėti pirmiausia užduotis į čia, o toliau judėti link Kupiansko, taip išvalom šitą plasdarmą. Būtų plasdarmas ukrainiečių. Bet vėlgi, kaip ir sakau, tai yra rizikingas sprendinys. Kai matom išeitą siaurų pleištų į priekį, paliekant neapsaugotus flangus, nes jie yra vis dėlto silpnoji dalis, bet kol kas ukrainiečiai čia nieko stipraus nedaro. Ir situacija stebim, kol kas yra nepalanki ukrainiečiams. Dar čia praeitą savaitę šituo keliu šitą pusę važiavo. Vienas iš vadų, kiek žinau, sakė, šį kartą jau nevažiuočiau, nes per arti priartėjo apie 3 km nuo kelio. Tai reiškia, netoli ir Senkovė. Tai čia tokia situacija yra. Toliau judam. Makyvkos kryptyje čia, kur Azovas įsitvirtinęs be pakeitimo. Ir judam toliau. Mes turime
Tarnyvim, Polivka, Torskė situacija yra be pakeitimo ir Sibirianska, Lesničiska be pakeitimo. Tik tai, kad čia įvyko rotacija dalinių, iš čia permesta iš Sibirianska, Lesničiska 212 brigada į Azovas, į New Yorką, kur yra atkovojęs teritorijas nemažai, sakykime, ir tokiu būdu ten dabar jisai vykdo savo operacijas. Nu, jisai jaučiasi kaip namie, nes realiai su Azovo vadu Mangusas kalbėjo, sakė, tai jaučiamės kaip namie, aišku, jis yra sužįstęs ligonė, tai buvo patogu Kieve aplankyti žmogo, sužeidimas lengvas, kaip ir sakom, peršauta koja, bet pasirodo toks sužeidimas gydimas 10 mėnesių. Tai vat kaip pavyzdys, kodėl kartais, kai sako mūsų dronai ir su juo kalbėjom, turi perspektyvą, kad neįti ugnies liniją, o tiesiog pirmiausiai sunaikinti poziciją ir nueiti ją dabaigti, kai sakant, išvalyti. Tai va, situacija tokia yra, kad Azovas perrasas ten, kur jaučiasi komfortiškai, nes mūšius miestėsai puikiai valdės, puikiai žino, kaip vykdyti juos ir tai parodė praktiškai per 2 savaites visai neblogai atmušė tenai. Jau priešas buvo gerai įsitvirtinęs. Toliau, Bilohirovka lieka jam taip situacija. Aišku, tikslas yra Siverskas, kaip nepaslapti, sakykime, kaip matom, tai čia yra priešo pagrindinis taikinys čianai. Pagrindinės kryptis yra judėti iš Bilohirovkos, bet kol kas čia niekas jam nesiseka kažkur taip pajudėti, kaip stygia, taip stygia. Toliau yra bandoma iš Vymovkos geležinkelių judėti, kas pavyko Pakrovskė ir Pešenė. Bet čia kol kas situacija yra be pakeitimų, priešas vykdo taktinės mažų grupelių operacijas, palomasias, daugiau sakyčiau, man primintų žvalgybą mušių ir gauna kaus, tenka atsitraukti, proveržio kol kas čia nėra. Aišku, šiokia tokia situacija įvykus pakeitimai būtent judant toliau link Česif Jaro, čia turime šiokių tokių pakeitimų ir pasikeitimų, dar kol kas nematau, kad būtų atnaujinta. Taip. Pirmas dalykas tai, kad priešas šiek tiek pajudėjo šitoje vietoje, Kalinivkos kryptyje, ir yra šiek tiek prarastas teritorijos Klišinivkoje. Čia yra aukštuma, man dabar paaiškino, kur yra niuansas, nes mes, europiečiai, biški kitaip mąstėm ir kiek kalbėdom su artileristais, nesvarbu, kur artilerija stovi ar ant aukštumos, ar ant žemumoj, bet čia turi daug esmės. Tai vat paaiškino, kodėl jiems reikalingos aukštumos, kito aukštumoj stovi, tu gali toliau numest. Tai aišku, balistika jau ten keičiasi šiek tiek, pataikyti ar sudėtingiau tiksliai, bet kadangi rusai skaičiuoja plotuminius šaudių taikinius, o ne daro targetingą, tai čia jiems neturi įtakos. Jie svarbu sumetė į, sakykime, į 100 m2, sumetė ten nustatytą kiekį minų, arba sprogmenų, artilerijos sprogmenų ir viskas to užtenka. Jie skaito, kad taikinys yra apšaudytas. Tai va dėl to jie ir stengiasi imti tas aukštumas, tai aišku, ir ukrainiečiai tą patį daro, nepaslaptis, bet pagaliau gavau atsakymą, kodėl stovime aukštumoje, nes artilerijas šaudo aukštą balistiką, trajektoriją, tai neturi įtakos. Pasirodo, turi. Ir kai tu jau esi aukštumoj, būtent čia Donbaso pusėje, labai gerai matai tolin, tolino, tai yra 220 metrų virš jūros lygio, tai supraskime, kiek atsiveria horizonto. Jei panaudojant topinės dar priemonės, tau nereikia jokių dronų, ir jeigu blogas oras, ypač kaip dabar, aišku, saulė šviečia, bet dronai žvalgybiniai, aš kalbu, sudėtingai skraido, nes vėjas, vat, kaip ir šią naktį, bus turbūt apie netoli 20 metrų ir daugiau. O jeigu toks vėjas, tai nežinau, kiek dronų gali skristi apskritai prie tokio vėjo. Tai va, yra tokios naujienos iš šitos vietos. Tai va, Česif Jare, kai matom, yra priešas vis dėlto juda, bando apeidinėti Česif Jarą iš flango. Kitas flangas kol kas nėda. Aišku, jie bandys daryti per ryčiausiai Klišivką, užimti Klišivką ir tokiu būdu bandyti išeiti į užnugarį Česif Jarą. Vat kažkas tai panašaus. Žiūrėsim. Stebėsim situaciją. Ir manau, tą situaciją taip pat stebime puikiai ukrainiečiai. Toliau mes judam link New Yorko, Torecko. Toreckas, kai matom, situacija tik tai blogėja. Čia per keletą dienų stipriai niekas nepasikeitė. Kai matom, buvo nedidelis pajudėjimas
pietinėme flange, tuo viskas ir sustojo. Bet už tai ukrainiečiai atkovojo Nelipivką ir tai yra prieigas Niujorko, kur buvo apsupti 900 ukrainiečių karių, tai yra 2 brigadų kariai. Čia vat būtent Azovas pasidarbavo ir manau, kad sugadino šiek tiek rašistų planus taip judėti link Toretsko. Žiūrėsim. Čia situacija bręsta įdomi, bet priešas kol kas yra nukenksmintas bent jau, sakykime, pietinėme flange. Dabar reikia, kad nukenksmintų ir šiaurinę flange, tai būtent Toretsko prieigose. Bet čia jau įsivėlė miesto mūšius, manau, kad jie striks ilgam šiandien. Toliau einam prie pačio karščiausio taško, tai yra Pakrovskas. Kaip ir minėjau, čia yra daug sudėtingų situacijų. Realiai viena iš sudėtingiausių turbūt yra tai, kad priešas bando apsupti va šitą grupiruotę. Čia naistovinčia. Čia bando jis apsupti ir dar yra nedėkinga vieta, kad eina nuo Listinichos čia upelis žemyn į vandens telkinį. Tai jeigu čia nesitrauks greituoju būdu artimiausiam dienom ukrainiečiai, gali būt, kad jie bus užspęsti į spąstus ir apsupti. Nes priešas dabar sutelkęs dėmesį yra būtent Hirnik kryptyje savo puolimą bei Chalinistika. Ir jisai juda būtent šita upelio kryptim užduotis. Tai kaip matom, užduotis yra atkirsti būtent ukrainiečių pajėgas. Kita pusė dar juda Krasnohirovkos, čia kaip ir minėjau, čia buvo mūšiai ir po biškį juda į Korachivkos kryptyje. Tai kaip matom, priešas čia turi daug darbo būtent šitoj kryptyje ir tai bando padaryti, kad atkovoti šitą teritoriją, taip išplėsdamas savo flangus, kitaip sakant. Toliau, ties Ukrainka priešas yra sustabdytas, sakykime, pristabdytas, nesvarbu, kad tai buvo prarastos pozicijos, ten gerai įrengtos, kaip ir Novohrodivkos pozicijos, ten Novohrodivka buvo labai greitai apleista, kaip nekeista, priešas tikėjosi, kad čia greitai prasisuks ir bus tas pats susilydavo. Šiandien priešas yra čia stipriai įstrigęs šitoje vat linijoje, galima sakyti, ir neturi jokio proveržio. Jis jau buvo deklaravęs, kad įsiveržė į Selydovą, nuotraukos buvo su vėliavom ir visa kita, bet galinė variantė teko atsitraukti ir jis atsitraukė link Mikhailovkos, kur dabar vyksta pagrindiniai mūšiai. Aišku, čia mūšių nevyksta, galima sakyti, šiandien dienai daug, bent jau vieno iš brigadų, kadangi tikrai čia buvau, tai pasakė paprastai, prieš mūsų atvažiavo 71-ą, vėl pamiršau, kaip vadinasi, ne morpiehai, o morskie jūros laivų grupiruoti, 71 jūros laivų brigada, tai yra jūreiviai, kurie šiai dienai net atsisako eiti mūšį. Aišku, čia permetė visą armijos korpusą šitai krypčiai, ką turtingi esantis rusai, bet pajėgumų neturintis, tarsi ne be patirties, bet didelės valios kovoti. Tai šitoje vietoje dabar jau galima sakyti Selydovo stabilizuota situacija. Jau viena iš, galima sakyti, pozicijų, kurias gan kol nepaims, toliau judėti bus gan sudėtinga, nes į Pakrovską judėti su siaurais flangais, neišplėtus flangų, būtų tikrai didelė rizika, nes bet kurio momentu, kai matom, ukrainiečiai sugeba pravesti greitas operacijas, ir kai matom vis dėlto, žiūrint Kursko srityje, ten vykdomos mobilioji taktika, judrioji taktika, ir jinai pasiteisino, nors jau čia sakė, kad šitą dalyką reikia pamiršti, ir tai yra pamirštas reikalas. Labiau, kad Ukrainai matom, kad tik tai apkasinis karas, ne apkasinis karas turi prioritetą, o būtent mobilioji taktika, tai ką ir padarė ukrainiečiai, puikiai judėdami greitai į priekį veržliai. Tai va, situacija čia yra tokia gan įdomi, aišku, priešas daro per Krasnyj Jar, Hrodivką, Lesivką, būtent per šitas kryptis judėjimą link Pakrovsko.
Tai va, kai sakau, šiandien buvau Pakroskė, pasivažinėjau, tikrai pasivažinėjau, tiltai sunaikinti. Aišku, visą laimę, kad tai tiltai yra per geležinkelį, tai yra maža problema. Paėmė, privežė grunto, užpylė su bėgių lygmeniu, šiek tiek aukščiau bėgių ir viskas, eismas darytas, juda puikiai. Tai sakim, šitas kelias kol kas nesustabdytas, nes geležinkelis yra taip ar taip jau buvo sustabdytas judėjimas. Tai šitoje vietoje, kas nepatiko, tai kad realiai, kaip ir sakau, buvo nesiruošta gatvės mūšiams, neruošiamas miestas gatvės mūšiams. Realiai bus greičiausiai kaip ir Bachmute, užminėjim pastatai ir iš ten bandoma priešintis. Nors galima būtų daug įrengti užtvarų, priešui apsunkinti judėjimą ir tokiu būdu jį naikinti jau pačią mieste arba leisti judėti ten, kur to reikia, įtraukti į ugnies maišus ir taip pat prieš naikinti būtent miesto sąlygomis puikiai. Nu, čia ukrainiečiai aišku vadovauja šitom operacijom, jie mato geriau negu mes, kaip sakoma, bet jau randam ir sąjungininkų, kurie masto panašiai kaip mes, tai yra gerai, to ko nebuvo prieš 2 metus, kai karas prasidėjo. Taip, toliau judam žemyn, tai yra Vodenaja kryptis ir Vuhledaras, čia yra daug situacijų, kaip sakoma, nedėkinga situacija, kadangi priešas bando apeiti Vuhledarą ir apeiti iš pietinio flango dviem linijom, tai yra nuo čia ir nuo Vodenajos, ir tokiu būdu apsupti ukrainiečius. Bei bando daryti prasiveržimą senąją kryptimį link Makarivkos, tai yra per šyčią. Gal kryptį sumaišiau, bet iš tos pusės, prieš šią netyfką atsiprašau. Tai va, situacija čia kol kas tokia pasiruošimas mūšiams, nes Mariupolė telkiama priešo technika, ruošiamas rezervas ir matomai, kad bus ruošiamas atlikti kažkokius veiksmus, tai reiškia puolamąsias operacijas. Bei, kaip sakau, robotiniai situacija yra be pakeitimo. Tai va, dar kartą norėčiau padėkot visiems, kas stebi kanalą, remia, spaudami like, prenumeruotami, bei remdami per Contribee. Tai tiek šiandien iš fronto linijos. Kaip ir sakiau, yra ir gerų, ir blogų žinių. Karas, nieko nepadarysi, jis juda į priekį. Ir priešas lygiai taip pat senka, kaip matom. Ir priešui reikia ir technikos, ir pinigų, ir karių, bei įrangos, kurios taip greitai negausi. Aišku, gera naujiena tai, kad Su-30 buvo numuštas virš Juodosios jūros. Ten buvo panaudota, kiek girdėjau, tiksliau nesigilinau, bet tokiais vedančiaisiais, aš suprantu, kad buvo panaudotas vandeninis dronas, nuo kurio buvo sumontuota PZRK, tai yra zenitinis raketinis nešiojamas kompleksas. Nežinau, jeigu tai panaudojo ir tai sudirbo, tai yra gerai. Aišku, bloga naujiena, kad rusai į Juodą jūrą išmetė kalibrų nešėjus laivus, tai čia įdomu, kai viskas atrodys. Aišku, gerai tai, kad turi Shadow raketas, kurias galima tvirtinti ant lėktuvų, ir aišku, jos puikiai naikins jūros laivyną. Žiūrėsim, kas ką, čia laukia dar įdomus jūrų mūšiai, ir manau, kad ukrainiečiai tikrai išspręšite galvos skausmą, nes jeigu nešėjai paleis savo raketas į Ukrainą, tai bus vėl viena iš turbūt didesnių oro atakų, ir bus sutelkta tokia oro ataka, kuri bus kombinuota, naudojamas vienokas raketas, kitokas raketas, taip bandydami sugriauti Ukrainos energetinė infrastruktūra. Tai va, dar kartą dėkui ir iki sekančio.